Šie linksmai klegantys vaikai, kaip ir kasdien, sėda prie pietų stalo globėjų namuose Mažeikiuose. Tačiau netrukus tėvų neturintys vaikai vėl bus išskirstyti kas kur. Vaiko teisių specialistai nurodė naikinti globėjų licenciją. Du mažyliai jau išvežti. Skaudu buvo su jomis atsisveikinti. Tas ir be galvo. Mama verkė. Aš sakau, ar čia jo bus jau paėmėms? Jau jam atjūs. Nežinau, kaip komisija nuspręs. Ir bet jau viskas buvo paruošta, jau bendruomeniniam tam centre, jau laukė globėja budinčioji. Ir tas mergatis man išvežė, įsivežė jinai. Šeimyną įvairaus amžiaus vaikus globoja 13 metų. Mažeikių meras sako, kad niekada nebuvo jokių problemų. Ta šeimyną, mes jie labai džiaugiamės, kad jie įsikūrė, 2005 metais pradėjo įveikti ir tikrai nebuvo mūsų tikslų tokių, kad kaip tik atvirkščiai norėjom, kad jie ir toliau būtų. Tačiau kol Mažeikių meras džiaugiasi, vaiko teisių specialistai ilgiau nei metus renka įrodymus, kad vaikams čia nėra gerai. Visų pirma, užkliuvo, kad nėra tinkamo tualeto ir šaldytuvo. Buvo patys pagrindiniai, manau, dėl mažų vaikų problemos pašalintos, tai maitinimo, priežiūros ir taip toliau. Vėliau paaiškėjo, kad šeimynoje priglaustos paauglės vis bėga iš namų. Globėja sako, kiek galinti sprendžianti problemas. Po kiekvieną pabėgimą, kalbam, aš nekama, tas būtins reikals buvo, reikėjo išėjti, mes negalim per tą laikotarpį savo reikalus, kaip sak, su tas draugais, bet ne, mums ir tas naktinis gyvenimas reikalingas, tas ir mums nakties reikia, ne dienos, o nakties reikia. Šeimyną stebintys specialistai sako, kad globėja nesugeba rasti ryšio su tėvų neturinčiais vaikais, ypač paaugliais. Vaikai neišmokinti savarankiškumo, ko galėjo ir būtų galbūt pati apsimažinus savo daugybę vargų. Manau, kad paprasčiausiai yra žmonės pavargę nuo tokio darbo ir gal nesugebėjom išklausyti, įsiklausyti, kas buvo mokymuose. Ministerijai pavaldus departamentas tikina, kad šeimyna stebima jau ilgiau nei metus, išvados nepalankios globėjams. Jeigu jau yra atimta, panaikinta licencija, tai na, reiškia, kad jau su šia įstaiga buvo dirbta mažiausiai metus. Buvo atlikti 3 vertinimai veiklos ir žiūrima ne konkrečiai į kažkokį vaikų elgesį, vaikų būklę ir panašiai, kad dėl to, tarkim, na, gali kažkokios problemos būti šeiminoje. O žiūrima į tai, kaip matomos problemos, kaip jos priimamos, kaip jos analizuojamos ir kaip įmamasi priemonių. Progresas tas žiūrimas, kaip stengiamasi galbūt. Anot ministerijos, jau seniai praėjo laikai, kai tėvų neturintiems vaikams užtenka parūpinti stogą, žaislų ir maisto lėkštę. Dabar yra daug svarbiau ir žiūrima, ta kartelė yra tokia, na, ir tos globos normos, jos eina į tos tokius minkštus dalykus, ne sunkiau apčiuopiamus galbūt į bendrą atmosferą globos namuose, į tai, kaip globėjai identifikuoja problemas kylančias vaikams, kaip sugeba jas spręsti, ar imasi kažkokių priemonių padėti vaikams, kaip prisideda prie, na, tarkim, pilnavertės asmenybės ugdymosi. Tačiau priekaištų sulaukusi globėja sako taip ir nesupratusi, ji dirba gerai ar blogai. Mat nusprendus šeimyną naikinti, į ją vis tiek atvežti du nauji mažyliai. Nenorėdami, kad tie vaikai auktų kūdikių namuose ar kokios globos namuose, mes laikinai buvom patalpinę šitoje šeimynoje. Visi vaikai iš šeimynos turi būti išvežti per šią savaitę, tačiau sprendimą naikinti globėjų licenciją galima skųsti. Mažeikių valdžia padėjo globėjai surašyti kreipimąsi į teismą, skyrė 1000 eurų advokatui. Reporteriai Gedas Salyga, Gintarė Butkienė ir Asta Martišiūtė.